Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Ekskursija su Gabija. Labadiena, prie mikrofono Gabija Lunevičiūtė. Šiandien kviečiu jūs kartu su mumis pasivaikščioti po Vilnių, einant nuo skulptūros prie skulptūros. Juk Vilnius yra pilnas netikėtumų, meno ir stebuklų. Ir, kaip sako, šiandieną studijos viešne, kelionių vadovė ir organizatorė Inga Rašauskaitė, taip pat Vilnius yra pilnas ir rock'n'rollo. Beje, noriu labai pasidžiaugti, kad Inga atvyko šiandien čia į studiją. Dėl to, kad Inga šiandien papasakos apie tai, ką veikia miesto istorijų mokykloje, nes yra naujai diplomuota gidė ir papasakos apie tą temą, kurią pasirinko. Tai sveika, Inga. Labas, Gabija. Na ir čia yra tavo žodžiai, kad Vilnius yra pilnas stebuklų, netikėtumų, magijos ir rock'n'rollo. Tai ką turiu minyje sakydama, na, ten magijos, stebuklas, aš dar suprantu, bet rock'n'rollo. Rock'n'rollas, tai turbūt, kad tos skulptūros, kurios skirtos būtent muzikantams žymiem atsirado Vilniuje kaip Zappai, tarkim, Johnui Lennonui, arba taip pat Leonardui Cohenui, apie kurį šiandien galbūt dar daugiau pakalbėsime. Tai vat, bet ir šiaip miestas gyvas, vyksta įvairūs festivaliai, tai aš manau, čia rock'n'rollas ir be tų skulptūrų jau Vilnius, galima sakyti, Vilnius rock'n'rollas. Taip. O tu pati esi Vilnietė? Ne, aš ne Vilnietė. Iš kur? Esu iš Širvintų rajono. Bet tu turbūt nemažai metų gyveni Vilniuje. Taip, apie 20 metų. Ir pačiame miesto centre gyveni. Taip, senamiestė, aišku, daug laiko gyvenau užupyje, o dabar buvusio geto teritorijoje. Tai vat irgi senamiestyje. Na, tai galima sakyti, kad, na, lyg ir ne Vilnietė, bet jau 20 metų miesto širdyje gyvendama, jau tikrai spėjai pajusti ir dvasę ir pati atrasti nemažai stebuklų ir netikėtumų. Tai miesto istorijų mokykloje, kurios naujas kursas prasidės jau visiškai netrukus mėnesio pabaigoje, tie žmonės, kurie nori tapti gidais, turi tokią užduotį parengti savo ekskursiją apie ką tik tai nori. Čia yra laisvė rinktis ir tu pasirinkai kalbėti apie skulptorius, deja jau amžiną atilsį, Romo Kvin skulptūras, kurios man pačiai yra be galo gražios, jautrios ir aš labai tikrai džiaugiausi skaitydama tavo darbą. Ir, na, tu pati sakai apie Romo Kvinto skulptūras, kad jos yra ir apkabinamos, paliečiamos, su jomis galima pasikalbėti, na, jų išklausyti. Tai su tuo tikrai aš sutinku, o kaip atsitiko, kad būtent šios skulptūros, Romo Kvinto skulptūros, kurių mieste tikrai yra labai daug, net nežinau, ar esi suskaičiavusi, patraukia tavo akį? Tai aš pati galvojau, kaipgi čia atėjo ta tema pas mane ir turbūt vėlgi aš, kaip sakai, 20 metų gyvenau Vilniuje ir pačiai iš pat pradžių, kai tik pradėjau gyventi ir tam pačiam užupyje, išvaikščiau daug kiemų, atrodo viską, pažinau visas gatvelės, visus kiemelius, visas skulptūras, taip man atrodė. Ir tuomet buvo toks etapas, kai aš daug keliavau po Aziją, beveik Lietuvoje negyvenau, visų lagaminais kažkur Indijoje ar Šilankoje. Ir pandemija sustabdė visas tas kelionės ir privertė vėl sugrįžti į Vilnių, iš naujo jį pažinti, atrasti, nes Vilnius pasikeitė ir atsirado, vat, sakau, nauji gražus dalykai, tai tos pačios skulptūros, jos kai kurios visai neseniai pastatytos. Tai vat, ir keičiasi veidas iš tikrųjų Vilniaus ir tie kemeliai keičiasi, bet vis dar jis mane sugeba nustebinti. Vis, kaip ir sakau, netikėtumų stebuklų miestas ir vienoje vietoje staiga sužinai, kad čia buvo didžioji Vilniaus sinagoga, tarkim, vokiečių gatvės kieme. Ir čia man buvo naujiena? Man buvo naujiena. O kada tu ją sužinojai? Žinau, galbūt netgi su tavo ekskursijom, tai prieš porą gal metų. Taip. Turbūt, kai prasidėjo gal tie visi kasinėjimai, tai vat, nes, na, aš galbūt nebuvau pasigilinusi tą istoriją Vilniaus tiek daug. O jis ten dus nieks nežiūri, kas yra pakabinta mieste. Žinau, atrodė senas, čia darželis stovi ir tiek, praeini. Ir kad čia tokie lobiai po apačia, tokia kultūra, tai buvo, wow, man atradimas, o už gatvės, už kampo apleistas vienolino sodas, kur jau seniau žinau, bet ten kasdien einu pasiskinti obolių arba kartais uogų einam ar slyvų, kas
daugeliui turbūt net nežinoma, kad tokie stebuklai. Tai grįžtant prie Kvinto, kaip jis atsirado, tai vat, kai prasidėjo pandemija ir tuomet sustojo mano kelionės ir tada nusprendėme irgi savo turizmo įmonėje, kurie aš dirbu, galvoti, kągi dabar daryti, galbūt organizuoti lietuviškas kelionės, tai yra Lietuvoje, po Vilnių. Ir pradėjome irgi domėtis, kokiagi pasiūla, kas kokias kelionės ekskursijos organizuoja ir sudalyvavome vienoje tokioje bandomojoje ekskursijoje, kur gidas tiek tarsi, na, netyčia pasiūlė, na, užeikime dar čia vat į Tilto gatvį kiemelį, parodysiu tokį įdomą praėjimą. Tai kodą žinojo, nes reikia kodą žinoti. Jo, jisai žinojo kodą, taip. Aš irgi žinau. Tai vat, ir jis taip pravedė, bet nieko nepasakė apie tą skulptūrą, bet jinai man krito į akį iš karto, nu, taip. Vat, surezonavo turbūt iš karto. Taip. Ir čia jau mes kalbame taip, apie Romo Kvinto skulptūrą. Mergaitė su skėčiu, tokia ant, na, neveikiančio fontano stovinti skulptūra mergaitės. Na ir padarė man įspūdį ir aš ją nufotografavau tada. O kitas momentas buvo jau su miesto istorijų mokykla, kuri taip pat padėjo pagilinti tas žinias apie Vilnių ir atrasti vėlgi naujų dalykų. Tai yra Leonardo Koeno skulptūra, kuri stovi Mykolo gatvėje Gabi svečių namų turbūt ar viešbučio kiemelyje. Tai kitas buvo toks atradimas, nes Leonardo Koeno aš klausiausi jau mokyklos laikais, jau jis man buvo nuostabus, na, dainininkas. Kažkaip tiesiog, sakau, kiekvieną vakarą klausydavau jo dainų ir atrasti jo skulptūrą. Na, tikras rock'n'rollas linija man buvo. Na, aš įsivaizduoju, jeigu tau patinka, jeigu tu užaugai su tomis dainomis ir tu senamiesti manai, kad labai gerai pažįsti, ir tada tu žini kiemą, pro kurį praėjai tikrai daug kartų ir netgi tikiu, kad esi buvus tame kieme, dar kol nebuvo skulptūros kavinėje, ar ne? Ir staiga, o Romo Kvinto skulptūra, kokia natuose sklandė. Tokia nuostabi, ir aš jas nežinojau. Tai vat, kaip ir tai buvo pirmosios mokomosios ekskursijos metu. Tai vat, lygiai prieš metus, tai, nu, ten buvo spalio mėnesis, kada tu ją pamatei. Na, o kalbant apie Romą Kvintą, iš tiesų, tai jisai pats buvo aukštas, tvirtas, jaunystėje dar juokavęs apie tai, kad, na, visi, kas sveria mažiau negu 130 kg, tai, na, žodžiu, kad jis pats sveria 130 kg ir turi tam tikrų privalumų dėl to, tai aukštas, tvirtas, su tokia rusvų plaukų kupeta, ir tikrai aš ir pati esu mačius, ir manau, daugelį Vilniečiai yra matę jį vaikščiojant po senamiesčio gatves ir jisai pats ieškodavo vietų savo skulptūroms. Ir netgi jeigu ta vieta būdavo pasiūlyta, na vis tiek jisai žiūrėdavo, gal kažkokia tai kita vieta galėtų būti tinkamesnė viena ar kitai skulptūrai. Na ir iš tiesų ta skulptūrų vieta priklauso ir nuo to, ką vaizduoja skulptūra, kokia yra vieta, ar ten triukšminga, kokie garsai supa tą vietą, kokia gera istorija tos vietos, kaip yra susijusi su ta skulptūros idėja. Ir jisai galima sakyti, kad pats rasdavo vietas tomis skulptūromis. Na, o kaip tau sekėsi vaikščioti po miestą ir ar lengvai pavyko surasti visas jo skulptūras? Tai kai ruošiau šią ekskursiją, jau turbūt daug maž žinojau visas tas skulptūras. Jau visas ir uždaruose kiemuose? Bent jau žinojau, kad tokia yra, bet šiaip dar nesu mačiusi visų. Nesu į Lietuvos banką turbūt sunkiau patekti taip, yra. Taip ir nesu patekusi Lietuvos banką ir net, kiek žinau, sudėtinga ten patekti tik per tam tikras atvirų durų dienas. Taip, vis tiek neįlinė institucija. Taip, tai ten yra skulptūra Chloja, tai vat būtų tikrai labai įdomu pamatyti, bet kol kas tik tai iš nuotraukų, tai po tų dviejų vat skulptūrų tęsinta mano pasakojimą, kai atradau tas dvi, tuomet tarsi dėliojasi mozaika. Tuomet supratau, kad ir ta skulptūra daktaro vadinamo Aiskaudos, ar ne? Taip, čia mes kalbame apie Rūdninkų skverą, taip, kuris iki karo nebuvo skveras, ten buvo užstatytas kvartalas ir Mėsinių gatvėje augo, o vėliau jau Vilniuje ir dirbo toksai gydytojas Cemachas Šabadas, taip, žydų tautybės ir vat stovė ten ta skulptūra graži, su, žodžiu, gydytojas palinkęs prie mergaitės, su mergaitė rankoje laiko katinuką. Ta katinuką visi glosto, nes jisai jau blizga aukso spalva. Na ir kokia čia yra istorija? Tai
tiesiog aš ją praeidavau kiekvieną dieną ir tik tai vėliau sužinojau, kad čia visgi to nuostabaus skulptoriaus, vėlgi Romualdo Kvinto skulptūra ir tuomet tikrai buvo man didelis atradimas, kiek daug nuostabių darbų palikė šitas autorius, kiek aš daug nežinojau pasirodo ir kad visos tos gražiausios skulptūros mano akim, man, kurios labiausiai rezonuoja turbūt, yra būtent šio autorius. Tai va taip ir atsirado ta idėja kurti būtent tokią ekskursiją, kuri galbūt tokia arčiau širdies ir dar neteko susidurti, kad kažkas tokio ekskursiją būtų sugalvojęs ar organizavęs. Sugalvojęs, tai aš buvau, bet aš nes nepadariau. Tai va, čia didžiulis skirtumas. Tai va, tai dėl tu dar klausi, kokios yra užslėptos, ar ne? Tu jau grįšim prie to, bet aš tiesiog gal trupučiuką reiktų papasakoti apie gydytoją Cemachą Šabadą, kodėlgi atsiranda, tai kodėlgi atsitiko taip, kad mieste Rūdninkų būtent aikštėje yra skulptūra gydytojui Cemachui Šabadui. Na tai, kuri čia papasakos, tu gal papasakos? Gal trumpai tada papasakau, tik kad gydytojas Cemachas Šabadas, žydų kilmės, jisai 20 amžiaus pradžioje gyveno Vilniuje, buvo žymus toks ir gydytojas, ir veikėjas, ir humanistas, ir jisai pagarsėjo tuo, kad jisai labai padėjo vargšams, buvo įkūręs daugybę mokyklose valgyklų vargšų vaikams, taip pat sudarė galimybės nemokamai gydytis, kiekvienoje mokykloje buvo po gydytoje, tai vat tiem skurstančiom šeimom, tai buvo turbūt tikrai tas globėjas, tai vat, kuris padėdavo ir taip pat jisai rinkdavo, na, kaip labdarą pinigus iš tų turtingųjų ir taip pat tai investuodavo į pagalbą vargšam, taip pat buvo prieglaudos berods įkurtos, ar ne? Jo, labai rinkos valgyklos, prieglaudos, pamokos mamom, pieno kaip lašas projektas, taip, mamoms, kurios neturi pieno ir negali samdyti žindyvių. Ir taip, tikrai Cemachas Šabadas yra vadinamas netgi pirmojų vaikų, na, nežinau, pediatro, gal net ir psichologų, dėl to, kad jis dažnai jeigu vaikas ateina ir saugusim, tai būna, jeigu ten skauda viską blogą negaliu, čia viskas kaip negaliu nieko daryti, tai juk labai dažnai tai skauda dėl to, kad trūksta dėmesio, rūpesčio, meilės ir globos, ir va štai dėl to jis yra pavaizduotas taip gražiai žiūrintis į tą mergaitę, ta tokia, nežinau, faktas, pusiau faktas apie jo ir aiskaudos santyki, koks kad, čia yra įdomumas. Autorius tos visos pasakos, kaip ir lankėsi Lietuvoj, taip, su savo dukra, kuris sirgo tuberkuliozė ir gydytojas Cemachas Šabadas kaip ir padėjo, turbūt išgydė. Ir, na, ir buvo toks geras labai ir jam turbūt geriausias gydytojas ir kaip žmogus pasirodė iš visų jam sutiktų ir jis tarsi prototipas buvo tam įskaudos personažu. Taip sakoma, iš kitos pusės dar anksčiau negu gydytojas, negu daktaras įskauda pasirodė kita knyga, Tralių Hoftingo daktaro Dolitlio istorija, kur irgi yra labai panaši. Na, bet kokia atveju jau tikrai yra Kornėjaus Čikovskio autorių žodžiai, kad daktaras Cemachas Šabadas maloniausias mano sutiktas žmogus. Ir kai Šabadas mirė 35 metais, tai praktiškai miesto gyvenimas sustojo, nes visi ėjo į laidotų. Taip, apie 30 tūkstančių žmonių susirinko. Čia yra neįsivaizduojamas dalykas šiandien. Skulptūrėlės uždarytas, viskas neveikia. Ir tai o Cemacho Šabado palaikai dabar yra perkelti į dabar veikiančias žydų kapines, nes senosios yra sunaikintos. Ir va, mes irgi turime ekskursiją po žydų kapines, tai va tą istoriją plačiai pasakojame. Na, tai jau minėjom Chloje, 12-metė mergaitė Tilto gatvėje, tai buvo Kvinto kaimynų dukra. Taip. Cemachas Šabadas, kurgi dar reikėtų ieškoti jo tokių tikrai labai gražių ir jautrių skulptūrų. Na, tokia turbūt... Dar Leonardo Cohen aptarėm, ar ne? Taip, Leonardas Cohenas, Švento Mykolo gatvės viename iš kiemų, nepatingėkit paieškoti. Nuorodos nėra, tiesiog reikia eiti ir ieškoti. Tai galim tiesiog keliauti toliau ir tiesiog kas būtų arčiausiai tos skulptūros, tai ir viena naujausia jų skulptūra pastatyti yra vandens nešėjas. Tai iš tos pačios žydiškos tokios tematikos, irgi buvusiame žydų geto kvartale. Ir, na, tai vėlgi, kaip ir galima sakyti, įkvėpė skulptorių Mošės Kulbako poema apie tą patį Vilnių, kur, kaip jūs kažkada Gabi minėjo, kad man irgi arti širdies ir dar būdama studentė, mane šią skulptūrą paskatino išmokti Nikodemas, kuris vat, mano kaimynas buvo ir parodė man irgi daug Vilniaus, tai vat, tai
tą ta poemą mes deklamuodavom kartu mintinai, bet aš jau pamiršau truputėlį, bet taip nuostabi. Šeši stulpeliai, su talio suvaikšto kažkas tavo mūrais. Naktį liūdė, budėdamas, ten, žodžiu, bet tas atsikartojantis leitmotyvas, tai yra, kai ant senos sinagogos sustiręs vandens nešėjo stovi ir galva užvertęs, skaičiuoja žvaigždes. Tai va, ta ir veikia vandens nešėjas Lydos gatvėje, tai yra paskutinysis Romualdo Kvinto darbas Vilniuje. Toliau kur mes keliausime? Vokiečių gatvė netoli? Vokiečių gatvė, Martynas Liuteris ten pasislėpęs. Ir labai pasislėpęs, žmonės nežino, dalis žmonių tikrai nežino, kad ten yra liuteronų bažinyčia, o yra nuo 1555 metų tik tai perstatyta, ir kad prie tos liuteronų bažinyčios yra Martynas Liuteris. Taip, reformacijos pradininkas, ir na, reformacija taip pat Lietuvai daug atnešė, va, būtent švietimas skatino, taip kalba mūsų lietuvių. Tai, na, irgi tokia turbūt svarbi skulptūra. Manyčiau, kad tikrai taip. Ir, na, didelė įtaka, visa Vokiečių gatvėgi buvo, na, liuteroniška, protestantiška. Iš Vokiečių gatvės mes, tai žodžiu, užsukame į vieną iš Vokiečių gatvės kiemų, susirandame Martiną Liuterį ir tada... Mes keliausime, nu Martyną Liuterį, ir tada mes keliausime turbūt į Basanavičiaus gatvę. Bet, taip, jau iš to kampo, tai tik tai į viršų, į žvaigždes, ar ne, provo su vandens nešiai į žvaigždes, tai taip, tai ten jau paminklas, kur pamatysi ten kampo su Mindaugo ir Basanavičiaus gatvė, berniukas, laikantis tokį kaliošą, ar nevadinamą, guminį batą ir užvertęs galvą tarsi žiūri į viršų kažkur taip, tai aišku, čia paminklas yra Omenui Gary, žymiam prancūzų rašytojui. Kuris čia visai ne prancūzas, o iš tikrųjų žydas, augęs Vilniuje. Prancūzas, o jo šaknis, kaip ir beje, Leonardo Cohen, aš turbūt pamiršau paminėti, irgi siekė Lietuvą, tai vat, kas irgi nustebino, tai Romenas Gary taip pat, jo tėvai yra... gyvenė Vilniuje, jis pats gimė Subačiaus gatvėje ir gyveno Basanavičiaus. Kur gimęs, tai gal gimdymo namuose, tik tai kaip buvo leliukas gyveno Subačiaus gatvėje ir po to persikėlė į tuometinę didžiosios Pohuliankos gatvę, tai yra dabar gal tuomet ir gimdė namuose, čia gal tu geriau žinai, va, tais laikais, nežinau. Nu, žydų gimdymo namų tikrai tais laikais tikrai buvo. Tai vieni buvo, na, moterų klinika, tai buvo ir teatro gatvėje, Žvėryne buvo, na, vat, kai aš rengiau knygą, tai kalbėjau su viena Žvėrinietė ir jinai pasakojo apie tai, kad ten, kur yra buvęs vaiko raidos centras prie Liubarto tilto. Tai yra, na, tas toks didžiulis carinių laikų pastatas, yra buvusi žydų ligoninė, na, iš esmės moterų klinika. Tai nežinau, kur tiksliai jisai gimė, reiktų eiti archyvę paieškoti, bet iš esmės, na, nelabai jau buvo visuotinai primta mieste gimdyti 20 amžiaus na, pradžioje. Pratom. Taip va, taip. Va, taip. Tai gal tik gyveno pirmuosius metus Subačiaus gatvėje, o vėliau, kiek žinau, tėvai įsiskyrė ir tuomet jis su mama gyveno dabartinį Basanavičiaus gatvėje vienam iš namų. Ten jo vaikystė, o po to jau persikraustė iškeliavo į Prancūziją gyventi ir ten jis tapo žymių rašytojų, kuris net du kartus sugebėjo laimėti konkūrų premiją. Kuri yra iš esmės skiriama vieną kartą gyvenime, bet kai rašai slapyvardžių gali gauti ir ne vieną. Beje, Romenas Gary nėra jo vardas, jo tikrasis vardas, tai yra Romenas Kacevas. Kacevas, taip. Bet su mama, kuri jį be galo mylėjo, suko galvą, kaip čia, jeigu tapsi žymus rašytojas, kaip čia... Sugalvojo slapyvardį. Jo, sakė, Kacevas, gal tik tu kokiam smuikininkui, bet rašytojai, tai jau turėtų būti kokia nors kitokia pavardė. Taip, mama pradžia galvojo, kad jis tikrai bus smuikininkas galbūt ar dailininkas, bet gavosi rašytojas. Ir taip, čia aišku, ta skulptūra, kaip ir kalbama, kad tai vaizduoja tą momentą, kai jisai iš meilės ar nesuvalgė ten batą mergaitį Valentinai. Taip, bet aišku, ir ta skulptūra ir tarsi prasmina meilę moterį. Tenai mamai pagarba jai ir tarsi bando, kaip jis pats rašė autorius savo knygoje Aušros pažadas, tarsi norėjo savo gyvenimu
ištiesėti jai duotą pažadą, tapti, na, kažkaip įprasminti jos lūkesčius. Tai čia lūkesčiai buvo itin dideli, Ir čia turbūt toks dviprasmis, kažkas iš tikrųjų motinos, nežinau, toks uždėtas tarsi vaikų didžiulė ir to pačiu atsakomybė ir galbūt našta, nežinau, tapti kažkuo. Ir nuostabu, kaip jam tai pavyko, iš tikrųjų, tikrai tapti. Mama buvo mirusi, kada jis iš esmės padarė viską, apie ką jinai, nu, kalbėjo, kad siūsis marškinius Londone, bus diplomatas, pilotuos lėktuvą ir daugelį kitų dalykų. Aš ambasadorius, rašytojas ir visa kita. Dar viena labai, vat irgi kalbant apie vaikus Romo Kvinto skulptūrose, tai kai kurie turi vardus, Romenas Kacevas arba Romenas Gari, bet yra skulptūrų, kur vardų neturi, bet tai irgi yra vaikai. Tai vat man tokia labai jautri ir tokia graudi gal skulptūra. Jau žinau, apie kurią turbūt tai yra apie kurią? Apie mamą. Apie mamą. Mama, taip, tai iš tikrųjų. Šauktukas, ne mama, o mama. Mama, taip. Tai vat ta skulptūra ir man turbūt viena jautriausia jo yra, nes jos skulptūros tikrai labai empatiškos, labai jautrios, labai sujaudina ir tikrai va tokios ir yra, kad tavo žmogaus ūgio, tu tarsi gali jas apkabinti, pačiupinėti, patyrinėti, vaido bruožas. Tai vat mama iš tikrųjų viena jautriausia, nes aš pati esu mama ir galiu įsijausti tą jausmą, kai vaikas iš tikrųjų skirta skulptūra dingusiam vaikams. Tai vat ir ten vaizduojama mergaitė, kuri vat sušalusi, sustirusi ar net tarsi šaukia mamą. Ir jis stovi? Stovi. Konstitucijos prospekte. Konstitucijos prospekte prie vaikų ir jaunimo centro. Taip. Ne, taip vadinasi. Tai ta skulptūra be galo jautri ir tikrai paliečia bent jau mane. Tai mane irgi. Nes tikrai, vieno, kad vaikas už kampo buvo dingęs ir tai jau man buvo didžiulis šokas, o vaikui irgi įsivaizduoju. Tai čia, kai tiesiog tai yra didžiulė trauma, kai vaikas netenka, turbūt tėvų pasimeta. Tai vat. Ir ši skulptūra, beje, nėra taip labai žinoma, dėl to, kad po centrą tai vis tiek mes vaikštom ten pėsčiomis, o ten to konstitucijos prospektu, kas neveda vaikų į būrelius, į tą pastatą tai gal nelabai yra ir pastebėję. Dar vienas vaikas yra Baltijos ir Amerikos klinikos, na tai čia geografiškai kiek tolėliau, bet iš tiesų yra, na ir dar mieste Kvinto paliktų ženklų, na tarkime prie Lietuvos radijo, nacionalinio radijo ir televizijos yra kieme sausio 13-osios memoriai. Realas galų gale, kada yra teikiami apdovanojimai auksinės bitės, tai yra jo sukurtas dalykas. Vilniaus gatvėje vaikštant, paieškokite, tikrai pamatysite tokį didžiulį storą pilvą, sėkmės pilvas, jį patrynus. Reikia pilvuką, sėkmė, taip, bandėjai. Taip. Tai ir sėkmingai gyvenimą, atrodo, viskas iš tiesų yra gerai, ar ne? Dar yra obolys skirtas labdariams, geradariams. Taip, irgi šalia, va, tai jeigu einant prie tą maršrutą tęsiant, Tai galima užsukti už kampo Mindaugo gatvėje nuo Basanavičiaus ir pamatysim obolio puselę, kur žalesis obolis vadinas ir granitas netgi iš Indijos buvo gabentas ir ten surašyti vardai būtent tų geradarių ir net nuo senų laikų netgi radviloms, pacams ar net tokiam. Ir tam pačiam įsivaizduojate Zemachui Šabadai. Tikriausiai turėtų būti. Nu, vat geras klausimas. Bet reikės pasižiūrėti, prašau. Bet tinka, šiandien mes iš tiesų paėmėm ir sudėliojame maršrutą, kur žmogus gali klausyti laidą, pasižymėti taškus ir eiti po tas vietas ir pažinti tokį tikrai, na, jautrų amžinatilsį Romualdo Kvinto Vilnių. Dar nepaminėjom šuniukų. Šuniukai, taip. Dar va, tai tą patį, taip ar ne, skalikai, Lietuvos skalikai, tai čia prie netoli katedros ir Bernardinų sodų. Tai vat prie Vilnelės irgi tokie šuniukai, tai irgi galvoju, kas čia per skulptūra, kas čia tokia. Ir tik pradėjus jo ruošti ekskursiją, supratau, kad o, čia vėlgi Kvinta savo prisidėjo prie šitos skulptūros ir dar mergaitė centrum viešbučio, nu jau patalpoje. Tai, na, aišku, dar Mickevičiaus bibliotekoje, tarkim, yra Mickevičiaus, kaip čia, bareljefas. Ir iš tiesų nebūtinai Vilniuje galima surasti Romo Kvinto ženklų, tai pačiai pabaigai noriu tiesiog, nes laikas jau mus spaudžia, tai pasakyti, kad pavyzdžiui, na, Kvinto darbas broliai Narutavičiai, tai yra Renavo dvare, Danielius Dolskis, tai yra Kaune, Jonas Jablonskis, Griškabudyje, Vytautas Kernagis su gitara, taigi Nidoje, ar ne? Ir iš tiesų keletą Kvinto darbų pamačiusių, kitus tiesiog galima ir suprasti, kad čia jo darbai, na,
nes man atrodo, kad daugiau nėra, arba, nu, aš bent mano skoniai, gal nėra tokių jautrių ir žmogiškų paminklų, nes dažnai mes statom didelius, griežtus, tokius pasitempusius žmonės, tokie, nu, nelabai norisi apkabinti jų. Arba tiesiog kažkokie geometrinės figūros, arba kažkoks, o čia žmogiškumas arkos vamžiai ir jėmai. Jo, čia žmogiškumas klinda iš tų skulptūrų. Atrodo, tarsi toj atgims jos. Tai tikrai labai ačiū, Inga, kad atėjai ir papasakojai ir apie savo įspūdžius ir atradimus. Primenu, kad šiandien kartu keliavome po skulptoriaus Romualdo Kvinto Vilnių, kalbėjomės apie jo skulptūras ir jų ieškojame kartu su kelionių vadove ir organizatorė Inga Uršauskaitė, beje, kuri taip pat šiemet jau gali vadintis ir gide. Tai ačiū Jums, su Jumis bendravo aš Gabija Lunevičiūtė ir iki susitikimo kitą savaitę. Ačiū. Ekskursija su Gabija.